pagrindiniai tokie principiniai dalykai, ko aš laikausi. Tai yra, Seimo narys lygiai taip pat yra ūkinis subjektas, kuris statosi kažką, kažką perka, kažką leidžia, jis negali būti atskirtas nuo tos pačios ekonomikos, nuo maisto, nuo prabangos, nuo ko nori. Ir vyriausybės narys. Bet šitoje situacijoje, kaip aš sakiau, mes, kaip buvo anksčiau minėta, dirbam ne tik bankų, bet ir užsienio valstybių. Kadangi bankai neiškai. Aš visą laiką esu kategoriškai pasisakau už tai, kad turi būti lietuviškas valstybinis komercinis bankas. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas. Aš visą laiką kategoriškai pasisakau už tokį paprastą dalyką. Visuotinė pajamų ir turto deklaracija ir išlaidų deklaracija. Visiems, kaip sakyti, be išskirtinumo. Ką tai duotų? Dabar tas pats Seimo narys, ar vyriausybės narys, ar kažkoks klierkas, perrašo ant buoštinės, ant kažko tai tokio. Bet paėmus visą, dabar kompiuteriai labai lengvai suskaičiuotų, visos giminės, turtą, pajamos, išlaidas. Išlaidom labai aiškiai matysi, ten maistas, nu, nepašnegėliuosi, maistą, kad ten išleidžiam daugiau ar mažiau. Maždaug normas įsiegintų. Labai aiškiai matysi, kaip klierkai, galbūt 3000 litų atlyginimo, nusiperka pačius prabangiausius automobilius, nusiperka jachtas, nusiperka didžiausias vilas ir taip toliau, taip toliau. Tai čia du pagrindiniai dalykai. Dirbti savo valstybei, tegul, skaitykim, tu ir kažkiek, kaip sako, nu vis tiek eisi bankai, ten tave spaus, bet tu tik savo valstybei mokėsi tos mokesčius, mokėsi tos palūkanas, visi kita. Kitas dalykas, tu neapgaudinėsi valstybės, kaip bus visuotinio pajamų deklaracija. Tai jau du pagrindiniai mano principiniai dalykai, ko aš laikausi. Ir kitas dalykas dar, kaip sakau, Amerikoje yra labai geras dalykas, tai yra turto cenzas. Negali tapti prezidentu, neturėdamas tam tikro turto. Pas mus nėra to. Eidamas į valdžią, ir aš labai irgi turiu labai patikimos informacijos, kurie Seimo nariai, neturėdami netgi grašiai kišeniai, ėmė didžiulės paskolas rinkimams ir po to tai tos paskolas būna padengtos. Tai ką tai sako? Tai sako, elementoriškai kažkokie įstatymai kažkiek kainuoja. Aš kadangi buvau visą gyvenimą verslininkas, mano visos rinkiminės kompanijos buvo apmokėtas iš mano pačio asmeninių lėšų, netgi ne firmą. Mano asmeninių lėšų. Šitą... Neturi ganyti jam reklamą. Ne, čia nekau, bet išskirti. Aš tam ir reklamą. Esminis dalykas, iš tikrųjų, negali valdininkas šitą kažkokio posto žinti, jeigu jisai neturi tam tikrų tokio centro. Ir pats paskutinis labai trumpas klausimas vienu sakiniu, norint sutikinti, ar ne, kada prasidėjo šitą krizę, aštuntų metų, kaip jis paminėjo, tai pabaigoj kažkur, tai vidury, jis jau teko kalbėti su vienu tikrai tokiu įtakingu bankininku ar banko atstovu, ir jau paklausiau, kas čia iš tikrųjų vyksta, jisai sako, o tu paskaityk, tokia knyga yra Markso kapitalas. Ten viskas parašyta, 1% taps labai turtingi, 99% bankrutos. Čia yra viskas surašyta. Aš žiūriu, Markso kapitalas labai populiari knyga, kuri guli kokie leidimai visuose knygynuose dabar, tik ir perkaja. Bet Markso kapitalo išvada buvo, kokio aš klausiu, ką jūs jau buvo daryti revoliuciją. Antanai, paneikit, būdamas tas verslininkas kapitalistas, kad čia yra kiti keliai. Ne, revoliucija tai gal dėl to tokia demokratinė šalia, kaip aš sakau, jau būtų toks, nu, ne Kirgizijoje, ne dar kažkas yra, bet pirmiausia, tai noriu paprašyti ar palinkėti, kad vis dėlto valdžia vėl pradėtų dirbti Lietuvos žmogui, Lietuvos mokesčių mokėtojai. Jokios fanaterijos čia nebus, jeigu ateis užsienio verslininkai, investuos ir visą kitą. Investuos ir tie lietuvių verslininkai. Investuos, jeigu būtų darytos tokios pačios sąlygos. Nu, negali. Skirtingos sąlygos, nu ko skiriasi užsienio verslininkas nuo Lietuvos verslininko, kodėl šitam verslui yra skirtingos, išskirtinės sąlygos, o pavyzdžiui, lietuvaičiai. Tai jau ir konkurencijoje skirtingi dalykai, ir na, šitas man nesuprantama. Antras dalykas, nu dirbti, tai reikia Lietuvos žmonėms, Lietuvos mokesčių mokėtojams, galų gale pensininkams, mokytojams, visą kitą. Nereikia tarnauti kažkokiems tai bankams, užsienio bankams, skandinavų bankams, nereikia tarnauti. Nereikia nuolaidų daryti tokių
visus pastatyti į vieną gretą mokesčių mokėtojus absoliučiai. Galvojau, kad tai bus. O priežiūra, kontrolė turi būti vykdoma. Turi būti vykdoma. Aš galvoju, labai gaila, kad šiandien viena Lietuvos demokratija tik šiek tiek daugiau negu 20 metų. Be abejo, sunku sutvarkyti ir sunku siekti tai, kad būtų tas pats, kas išsivysčiusios šalyse, kur demokratiniai procesai skaičiuojami šimtmečiais, ne? Bet tam pereinamajam laikotarpį iš tikrųjų reikėjo Lietuvos komercinį banką išlaikyti, išsaugoti, kaip alternatyvą ir kaip socialinių problemų sprendėją, sureglamentuoti jo funkcijas iš tikrųjų. Galvoje, kad ir valstybės atstovai galėtų dirbti, valdžios atstovai galėtų dirbti, tik per valstybinį komercinį banką. Nuėti valdžią, prašau, prasi valstybinį komercinį banką klientas, per ten apsitarnaujas. Ir tada sumažėtų tie konfliktai. Bet ta monopolija ir tas, reiškia, korporiška bankų politika turi vis tiek užsibaigti. Ir niekas mūsų neapgins, jeigu neapgins mūsų pačių vyriausybės. Niekas. Stasyti, tai trumpai. Na, aš manau, tikrai revoliucijų jokių nereikia, jų čia nebus. Dėl valstybinio komercinio banko, kadangi vienas buvęs ir kitas esamas Seimo narys čia agituoja, reiškia, aš labai atsargiai žiūrėčiau tokį dalyką. Turėjom valstybinį komercinį banką, turim dabar valstybinę būsto paskolų draudimo įmonę, kuri iš esmės bankrutuoja, kadangi pinigus pervedinėja bankams, sudarinėjo sąlygas visiškai nenormaliom sąlygom, sutartis, reiškia, žemais labai tarifais, subsidijavo iš esmės bankų veiklą, palaikė jas, skatino ir taip prisidėjo vėlgi prie krizės. Tinkama priežiūra ir tinkama konkurencija užtikrintų sąlygas tiek valdžios institucijoms laikyti pinigus, tiek žmonėms skolintis tiems, kurie gali gražinti, kurie pajėgus gražinti, kurie patys yra kompetentingi ir turi pajamas ir ateity turės tas pajamas. Nes paprastas žmogelis dirbantis betonuotojų, reiškia, statybos segmente, statybos pramonėje, kai ta statybos pramonė bujoja, jis gaudavo 10 tūkstančių, dabar jis gauna 1,5 tūkstančio, jeigu jis paėmė kreditą didžiulį. Ar jis gali, tai nėra kompetentingas žmogus, jis negalėjo statytis to namo paprasčiausiai. Ir banko prievolė įvertinti tokių sektorių perspektyvas, žmogus nepajėgus to padaryti. Taigi bankų kompetencijos didinimas, priežiūros kompetencijos didinimas ir didesnės konkurencijos užtikrinimas, manau, padėtų sutvarkyti tą situaciją ir nereikėtų jokių valstybinių komercinių bankų. Jeigu jūs sakot, spręs socialinės problemas, tai tikriausiai bankrutos, o mes likę mokesčių mokėtojai, reiškia, finansuosim tokią banko veiklą. Tai yra didžiulė rizika. Ne, aš sakau, pareinamajam laikotarpiu, tai būtų buvęs sveikas. Aš labai trumpai vis tiek mes. Esam optimistai ir manome, laisvoji rinka vis tiek anksčiau ir vėliau turės sutvarkyti. Vis tiek mes turėsim integruotis į europinę erdvę, į pasaulinę erdvę. Bet aš jau norėtųsi, kad tai vyktų greičiau ir man atrodo, ačiū jūsų formai, kad mes šnekame, kad yra kažkoks tai balsas ir vis dėlto mūsų, apie ką šnekame bankai, vis dėlto susimastys ir priims kažkokius pratingus sprendimus. Aš. Ir Antanui, ir Stasiui, sakau, dėl to vis nekomercinio banko. Mes čia kalbėjome apie Moldovą Ribbentropo paktą, tarp bankų. Ir tol, kol nėra alternatyvos švedų bankam, turi būti valstybė, kuri nėra pasirašiusi to Moldovą Ribbentropo paktą, tol laikina nutapo tas valstybinis komercinis. Jeigu ateis normalus Vokietijos bankai, ateis, skaitykim, kitų valstybių bankai, ir susidarys normalios konkurencinės sąlygos ir prasidės demokratinis bankų darbas tiek, kad tiek vietose valstybėse, kur demokratija, gali ir nebūti to valstybinio komercinio banko. Bet šiuo metu tai yra alternatyva ir vienintelė konkurencija. Todėl, kaip sakiau, kad visos valstybinės neginčio tvarka, sąskaitos, kaip savivaldybių turėtų būti šitame banke. Ir tada, o tie bankininkai pajaus, ką reiškia išsikovoti rinkoje savo vietą. Nes dabar jie ant mūsų, atsiprašant, spjaudo ir mūsų vyriausybė bijo jų labiau, negu mūsų liaudės bijo. Ir šitoje vietoje tas nuolatvarybės yra papasakas ir tokiu būdu. Bet tai gali būti laikina, jeigu atsiranda alternatyva. O revoliucijų iš tikrųjų nereikia, nes kiekviena revoliucija, nu kaip, jūsų yra. Ja, tokiu pabaigsim. Tai ačiū visiems dalyvavusiems.